Šitai nėra. Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba. Kultūra neturi sienų, bet kartais ir kultūra susimeta į burbulus arba vietomis netgi išnyksta, palikdama reikšmių dykumą. Kokį impulsą kultūrai suteikia regioniniai štabai, vadinamosios regionų kultūros tarybos, ar tai dar kiti biurokratiniai burbulai, ar prasmingos veiklos bazės tolygiai profesionaliai plėtrai. Taigi, ar šitai nėra kultūra be indėlio į regionus, be regionų tarybos, aš laidos vedėjas Marijus Gailius, na ir du pašnekovai, iš centro į regionus veiklą plečiančio meno avilio vadovas Žygimantas Jančoras studijoje, labas Žygimantai, ir telefonu iš tolimiausio šalies regiono, na, žvelgiant iš pagrindinio mūsų šito centro, tai yra Klaipėdos kultūros tarybos pirmininkė Nijolė Laužikinė, labai dėl Nijolė. Labą dieną. Va, kad, Nijolė, pradėkime nuo jūsų, kad Kaunas, Vilnius yra kultūriniai centrai, turbūt, na, retas ginčytusi. Bet ar pavadintume mes Klaipėdą kultūriniu centru, ar vis dėlto tai yra regionas, periferija? Na, aš tai vis tik tai pavadinčiau Klaipėdą kultūros centru, tik tai jinai turbūt yra periferija, gal ta prasme, kad jinai yra labiausiai nutolęs nuo kultūros centrų. Ir užtat, na, tos sąsajos Kauno ir Vilniaus, jie vienas kitą gali maitintis, gali keistis, gali gyventi vienas kito kultūriniais resursais dalintis. O štai Klaipėda, kaip labiau nutolusi, jinai užtat ir praranda dalį to kultūrinio resurso, tiek žmogiškojo, tiek ir objektyviai materialaus sukurto. Tai čia, matyčiau, galbūt yra didžiausia problema, yra atstume. Tačiau, nežiūrint to, vis tiek Klaipėda vadinčiau aš vakarų regiono kultūros centru. Žygimantai, Nijolė mini kultūrinį resursą. Tai yra būtent ar meno avilio ir kitų tokių įstaigų ir yra funkcija tą kultūrinį resursą papildyti, įlieti. Tai visų kultūrinių organizacijų iš esmės tokia užduotis bent jau turėtų būti. Bet tai jūs ir uždavinys, aš kaip dabar suprantu, yra paskutinis, pagrindinis, naujausias, nes tos pačios regioninės kultūros tarybos veikia apie 2 metus ir ką galima čia pamatuoti apie tą resursų paskirstimą? Ar jūs jau pastebite poveikį? Na, man atrodo, kad pirmiausia tai yra šiaip pats procesas geras ir teisingas, decentralizacija ir kažkaip tos galios išnešimas į regionus, savivaldos tam tikros suteikimas, bent jau ištiestos rankos suteikimas. Kitas turbūt klausimas būtų ir čia jau aš nesiimčiau atsakinėt, ar tai kažkaip iš tikrųjų veikia, kokiais mastais veikia, kaip skaidriai veikia. Mhm. Kiek yra ten vis dėlto objektyviai veikiama, kiek yra veikiama labiau iš tokių senų inertiškų procesų, kiek vyksta, tačiau detalesnio tyrimo reikėtų. Ir turbūt savirefleksijos, na, pavyzdžiui, Nijolė, ar ne, kaip aš sakau, įvardijų burbulas, žinot, na, gal, na, visi vieni kitus pažįsta ir ta taryba veikia tarsi tiesiog kaip, na, fasadas, aš spėlioju, nežinau, ar jūs... Na, ne, galbūt čia truputėlį reikėtų taip atskleisti tos kultūros tarybos veikimo ir principus. Ir, na, trumpai, vienu sakiniu. Vienas dalykas, tai kultūros taryba, na, kaip ir buvo jau minėta, jinai veikia kaip iš tiesos rankos principas. Ir būtent, kad vietiniai kultūros specialistai, jie geriau žinantys problemas ir jie galintys spręsti, kokie kultūros projektai yra aktualūs šiam regionui. Kuomet finansavimas viskas vykdavo iš Vilniaus, na, sakykime, iš centro, tuomet, matyt, būdavo sudėtingiau spręsti toliau nutolusiems žmonėm apie čia esančius regioninius poreikius. Tai ta prasme tikrai taip. Dabar kalbėti apie refleksijas, apie stebėsenas, apie šitos dalykus, tai iš tiesų šitie dalykai vyksta. Lietuvos kultūros taryba nuolat stebi šitą procesą ir tai turbūt yra vienas iš tokių didžiausių pliusų tų regioninių kultūros tarybų ir tolygios kultūros raidos finansavimo šitos programos, tai kad jinai nebuvo numesta formaliai, jinai galėjo būti sukurta, numesta, tačiau pagirtina yra tai ir tikrai aš manau, kad tai yra labai aktualu ir labai svarbu, kad nuolat vyksta stebėsena, nuolat vyksta analizė. Pačios kultūros tarybos susikūrė ir turėjo sukurti strategijas, vietos strategijas, apskričių vietos strategijas,
kartu su savo bendruomenėmis, skirdamos prioritetus. Na ir jeigu dar giliau žiūrėti, kokius aš, pavyzdžiui, pastebiu procesus, tai kad iš tiesų bent jau Klaipėdos regiono kultūros taryba išsikėlė pakankamai ambicingus prioritetus. Ir iš pat pradžių atrodė, kad tie tos paraiškos, kurios yra teikiamos finansavimui, jos na, tiesiog šitie prioritetai ir reikalavimai, prioritetų programom reikalavimai yra per daug sudėtingi. Tačiau jau dabar, esant jau antram ir trečiam šaukimui, paaiškėjo, kad vis tik tai teikėjai regionuose tikrai tobulėja, tikrai auga ir stengiasi ne tik formaliai rašyti paraiškas ir formaliai atliepti esančius. Taip, tai vadinasi, ne tik ištiesti, paduoti ranką, bet ir timtelėti truputėlį, ar ne? Tai realiai vyksta, pavyzdžiui, dabar kas vyksta. Kas yra, aš ką, pavyzdžiui, pastebiu iš šono, tai kad vyksta vienas iš tokių tikrai labai teigiamų dalykų, tai yra bendradarbiavimas. Kad į projektų veiklas yra įtraukiamos įvairios organizacijos. Tiek nevyriausybinės organizacijos, tiek mokslo organizacijos, tiek profesionalaus. Bet juk tai gali vykti ir be regioninės kultūros tarybos. Nijolė, apie bendradarbiavimą, aš trumpai paminėčiau vieną pavyzdį, norėtųsi konkrečiau pakalbėti apie, turiu du pavyzdžius, vieną, sakykime, teigiamą, kitą neigiamą, pradėsiu nuo teigiamo. Ir būtent susijusio su Uostamiesčiu, su Klaipėda, kaip sakoma, ištiestos rankos principas ar ne veikia regionuose, tai vienas asmuo, jis ne tik ištiesė ranką, bet, sakyčiau, ir žengė didelį milžino žingsnį. Į Klaipėdą tai buvo režisierius aktorius Valentinas Masalskis, įkūręs 2012 metais ir be regioninės tarybos Klaipėdos jaunimo teatrą. Ir man regis, mano subjektyvė nuomonė, tai buvo, na, tokia, sakykime, vienas įspūdingiausių regioninės plėtros pavyzdžių, vien dėl to, kad toks ar ne scenos grandas atėjo, jisai subūrė savo aplink save aplinką talentingų žmonių ir iki šiol sėkmingai teatras veikia ir netgi dar, sakykime, netgi jisai dauginasi. Ir paklauskime paties Valentino Masalskio. Aštuoneri veiklos metai, kaip jūs pats įvertintumėte, na, sakykime, tą, va, to požiūrio, ne, kad iš centro, na, jūs pats, regis, gyvenate šalia centro, Vievyje, bet dirbdavote daugiausia Vilniuje. Kaip tas pats žingsnis, na, atsiliepė Uostamiesčio kultūriniam gyvenimui? Nu, nežinau, aš tai nežinau, ką galėčiau čia pridurti ir pasakyti. Kažką aš atvažiavau ne todėl, kad pats būčiau sugalvojęs arba užsinorėjęs, bet todėl, kad atsirado žmonių, kurie galėjo Klaipėdos tada dar universitete gauti išsilavinimą, aukštą išsilavinimą. Jie buvo baigę tik su manim kolegiją. Tai Danutė Vaigauskaitė padarė programą ir tą programos, reiškia, įgyvendinimas ir buvo tai, kad jie atgavo diplominius universiteto, reiškia, diplomus. Tai buvo labai tas nuostabu ir aš dėl to čia atsidūrėjau. Kai atsidūrėjau čia, aš pamačiau, kad reikia konkurencijai nešti, kad reikia daugiau teatrų padaryti, kad reikia daugiau taškų, reikia daugiau tokių padaryti struktūrų, kurios tarpusavį kovotų, nes tik tai dirbantis aktorius gali įsilaikyti, kas vyksta Vilniuje. Vilniuje dirbantis pasiūla milžinišką iš televizijos, iš kino, iš teatrų įvairiausių, labai daug teatrų ir mažų ir didelių. Ir šiaip taip įsilaiko žmogus, kiek įsilaikos, kol įsitik kitos pinigai. Žodžiu, mes taip pat pagalvojau, kad reikia ir to, ir prasidėjo mūsų ta kelionė. Ir dabar mes nepaleidžiam taip pat Vilnių, žmonės labai daug filmuojasi, daug dirba jauni aktoriai, iš tikrųjų. Ta mokykla tokia atsirado, dabar turiu dar 26, ir jeigu jie lieka mieste, man yra didžiausia laimė dėl to, kad šitam regionui tikrai reikia jaunų žmonių ir kad jie nebijotų čia likti. Paprastai žmogus ieško ilgo pinigo. Tai čia, žinai, Vilnius turi ilgesnį. Tai, žodžiu, bet čia yra, manau, kad čia yra tas kelias, čia reikia plėsti, reikia judėti, reikia dirbti ir viskas. Ačiū Jums už prisijungimą, labai dėkui režisieriui Klaipėdos jaunimo teatrui, kūrėjui Valentinui Masalskiui. Nijolė, prašom. Aš jeigu galima, aš truputėlį norėčiau čia patikslinti tam tikrus dalykus. Taip. Žinoma, tikrai jokių būdų nenuneigiant jaunimo teatro čia ir tikrai, kad lyderis atvažiavęs į Klaipėdos miestą sujudino jaunimą ir kad Klaipėdoje suaktyvėjo teatro gyvenimas, tai čia yra tikrai be jokių abejonių ir čia tikrai ačiū gerbiamam režisieriui. Tačiau prie ko aš noriu grįžti? Tada mes pradėjom kalbėti apie regioninę kultūros politiką ir apie regioninę programą ir kuomet aš pradėjau kalbėti, kokie teigiami pokyčiai, tai atsiminkime vieną dalyką.
kad šita regioninė programa tai yra skirta ne miestams ir ne regionų centram, o kaip tik šita programa yra skirta mažosiams savivaldybėms. Ir jeigu aš kalbu apie pokyčius ir apie procesus, tai aš kalbu apie mažasias savivaldybės ir nekalbu apie miestą, nes miestai negali pretenduoti šitą programą. Ir jinai būtent joje negali dalyvauti nei Kaunas, nei Klaipėda, nei Vilnius. Taip. Bet ji yra skirta mažosiam savivaldybėm, mažosiam gyvenvietėm. Ten, kur ta kultūra iš tiesų yra netolygi, kur iš tiesų yra nepasiekiami tam tikri kultūros reiškiniai. Ir tai, ką aš minėjau, kad yra labai svarbu, kad čia dalyvauja nevyriausybinis sektorius, kad įsijungia profesionalūs menininkai, kad įsijungia verslo struktūros, tai suprantama, čia taip yra nepaprastai svarbu. Formaliai žiūrint, suprantama, bet vis dėlto, na, patys tie dėsniai tarp centrų ir centriukų turbūt yra panašūs. Na, tiesiog taip, Vilniuje ir Valentinui Masalskiui turbūt lengva būtų, ar ne, didvyrių aikštėje rodytis, nes bet Klaipėdoje yra visai kita sąlyga. Aš įsivaizduoju, Kuliuose, kaip sakė Valentinas Masalskis, jie stato Ameriką pirtį, yra dar kita situacija. Bet čia, sakykime, nuo šitų formalių dalykų pabėgant, aš norėčiau tada iš karto eiti prie kito pavyzdžio. Tebūnė šį kartą miestas, o ne miestelis, tai yra Panevėžio Juozo Miltinio teatras, kur irgi jisai buvo, palikime tą teatro vektorių kaip pavyzdį tiesiog. Kaip pavyzdį, kai iš centro eina, na šiuo atveju ne į regioną, bet kitą, sakykime, centrą, šiuo atveju Panevėžį, bet vis tiek nutolsta nuo Vilniaus, Kauno, tos ašies. Tai jaunimas ten kūrė ir štai prisikūrė. Ta ambicija buvo tokia, atrodo, įsižiebusi ir viskas baigėsi liudnokai. Ir štai, ką sakė Andrius Jevsejevas, dirbęs meno vadovu, ten Panevėžio Juozo Miltinio teatre, cituoju, tokiomis sąlygomis nelinkėčiau dirbti niekam ir jau tikrai negaliu rimtų veidų įrodinėti profesionaliems režisieriams, jog atvažiavę dirbti į Miltinio teatrą, jie galės nerti į kūrybinius procesus. Štai šita citata, Žygimantai, nelinkėčiau dirbti. Ar iš tikrųjų profesionalams yra lengva ten atvažiavus į regioną, sakykime, gerai, bet pavadinkime kokį mažą miestelį, dirbti ir ką ten profesionalui veikti kitą kartą? Nu, čia aš matyt reikėtų pasakyti, kad kultūros sektorius šiaip nėra lengva dirbti. Taip. Taip. Visada turbūt kyla tokių klausimų, kodėl, jeigu kalbėsim apie finansinius dalykus. Ne? Tai čia bendra tokia pastaba. Konkrečiu atveju tikrai negalėsiu komentuoti, visiškai neišmanau tos situacijos, bet... Taimu, kaip tam tikrą susidūrimo archetipą, kaip tipą tam tikrą, ne, jauni, ištroškiai, išalkę, 30-mečiai atvažiuoja, sako, padarysime tvarką Panevėžyje, na, šitą interpretuoju, ir tuomet pats Panevėžys tarsi, vėlgi, interpretuoju, išstumė juos. Grįžkite atgal į Vilnių ir kurkite savo tuos menus. Aš sakau, šiuo atveju nebūsiu kompetentingas, bet pats pavyzdys, mes turim atvejį, pavyzdžiui, su kino teatro garso Panevėžy išsaugojimo klausimu, kur savivaldybė yra nusprendus nugriauti veikiančią kultūros įstaigą ir pastatyti tenai naują namą su nauja įstaiga, tai galėtų man indikuoti, kad yra kažkokios tai problemos savivaldybės lygmenių, kurios galbūt ir galėjo privesti prie to, kad ir teatrui galbūt kažkas yra, ar bloga vadyba, bet sakau, čia yra mano spekuliacijos. Nijolė, šiuo atveju tas tolygi regionų plėtra yra šitos, ar ne, valdžios principas, beje, panašu, kad įgyvendinamas, ar ne, jau dvejus metus ir vis dėlto su toms sąlygom tenka susidurti ir politiniam, ir kultūriniam, kokie tie yra didžiausi iššūkiai? Na, turbūt didžiausiai iššūkiai tai yra tai, kad mažosiose savivaldybėse tų žmogiškųjų resursų, kūrybinių žmogiškųjų resursų yra nepakankamai. Ir kad ten pakeisti tam tikrus kultūros procesus, kad tie procesai prilygtų tiem kultūros reiškiniam, kurie šiandieną vyksta Vilniuje, Kaune, na, sakykime, tuose didžiuosiuose centruose ir Klaipėdoje, tai yra nepaprastai sudėtinga. Tai yra vienas dalykas kompetencijų ir žmogiškųjų resursų trūkumas. Kitas dalykas, žinoma, aš paminėčiau ir tą tokį politinį tam tikrą požiūrį, kuris labai dažnai apsiriboja tokiu pramoginių kultūros suvokimų, švenčių minėjimų, žodžiu, tokių skambių tokių tam tikrų, na, sakykime, festivalių, kurie labiau reikalingi yra politiniai reklamai, tačiau tokio giluminio požiūrio į kultūrą kaip į tokį socialinį reiškinį, kuris vis tik tai
padeda ir socialiniai sanglaudai, kad kultūra yra ir kūrybiškumą ugdantis dalykas, vienas iš pagrindinių kūrybiškumą ugdančių sričių, kad galima kultūros pagalba ir verslui padėti, ir sveikatai, ir medicinoje, ir švietime. Ta prasme, toks požiūris į kultūrą šiandieną nėra subrendęs būtent politikų tarpe, na ir matyti dar ir pačios ir kūrybinės bendruomenės tarpe jis yra toks, dar nėra pakankamai aiškus ir gajus. Mm-hmm. Tai žodžiu, tokio norėtųsi tokio gilesnio ir platesnio požiūrio ir supratimo apie kultūrą, kuri iš tiesų gali padaryti tikrai labai daug ir labai daug pakeisti vietą. Na vėlgi, paimkime paprastą pavyzdį. Tik kultūros priemonėmis turbūt galime kažkaip tai aktualizuoti vietą arba parodyti jos išskirtinumą, kuo gali būti išskirtina viena ar kita kultūrinė vietovė ar viena ir kita kultūrinė gyvenvietė. Ir jeigu per kultūrą mes tai atrasime, tai tuomet padidėja turizmas, padidėja dėmesys šitai vietai. Tai daug, daug įvairiausių aspektų mes galime išspręsti tiek ekonominių, tiek socialinių ir užimtumo ir taip toliau būtent kultūros priemonėmis. Taigi, vat šitie iššūkiai, su šitais iššūkiais yra susiduriama to platesnio požiūrio stoka. Bet kas yra labai teigiama, kada vienas iš kultūros prioritetų Klaipėdos regione yra kultūros ir aplinkos sinergija, kad šitie pokyčiai, jie vyksta ir jie pradėjo vykti, kad yra gaunamos paraiškos, kada yra teikiami kultūros turistiniai maršrutai, kur mažoje gyvenvietėje, na pavyzdžiui, Kintų gyvenvietė sugalvojo sukurti milžinų projektą, kuris lydimas to krašto legendomis ir tų legendų menamos vietovės ženklinamos tam tikrai ženklais ir sukuriami turistiniai maršrutai. Na, Kintai jau bet ir garsėja ir taip, kaip aktyvi bendruomenė, ten jie nenustoja veikti ir šiaip. Žygimantai, nori reaguoti? Gal visiškai sutinku, absoliučiai, man atrodo, yra teisingos mintis išsakytos, privalomai išgirstinos visose regioninėse kultūros tarybose. Pakartokime. Dėl kultūros reikšmės ir kultūros vaidmens kaip stipriai platesnės negu vien tik tai vartojimo ir linksminimo. Čia ir dabar susitikę kultūrininkai, asociacijų vadovai, prezidentų Gitanų Nausėdai siūlė suprantamesnę sąvoką, kultūrinė ekonomika. Žengiam per didelį žingsnį, man atrodo. Bazinius dalykus mes supraskim. Bet ką norėjau dar iš savų pastebėjimų, mes kaip kultūros taryba strateginis partneris, turim tokį vaidmenį greitai reaguoti ir padėti šitam tolygiam kultūros vystymėse regionuose. Pastebim paskutiniu metu, kad vis dėlto didžiąją eterio dalį arba didžiąją veiklų arba projektinių veiklų organizavimo dalį užima vis dėlto nuo savivaldybės priklausančios biudžetinės įstaigos. Taip. Ir čia tada aš matyčiau pavojų, kad jeigu savivaldybė yra tikrai atvira ir kažkaip jinai daro veiksmus kryptingai, planuoja strategiškai, išklauso nevyriausybinį sektorių arba jaunas iniciatyvas, tai tada, žinoma, viskas puiku. Bet jeigu savivaldybė tik tai yra kažkaip, na, tokia mažiau lanksti, tada iškyla milžiniškas pavojus visam kultūros sektoriui, nes, nu, nes savivaldybės rankose realiai yra visi svertai. Taip. Kultūros tarybos pinigai vis tiek nesudaro kritinio, ten, sakykime, nežinau, išlaikymo tų organizacijų. Taip. Dar trumpai minėtas, jau turime baigti, bet vieną klausimą noriu užduoti. Nijolė, minėjote resursus. Vis dėlto aš taip paklausiu. Žiūrėkite, netgi kokias Širvintas, turbūt Valentino Masalskio amplua svoris pramuštų, taip sakant. Pastatyk po tokį Valentiną Masalskį Biržuose, Vilkaviškyje, Skuode ir ten įsikurs ar teatras, ar koksai kultūrinis hubas. Tai iš principo, va, tas profesionalų klausimas, ar su gražiausiom iniciatyvom, su puikiausiais parašytais projektais ir netgi atviroms savivaldybėm, kaip yra Žygimantai, Nijolė, su žmonėmis? Na, tai turbūt mes nepastatysim po Masalskį kiekvienoje vietoje, tai būtų idealu, tačiau užtat aš ir minėjau pradžioje, kad vienas iš tokių reikalavimų bent mūsų regione projektuose, tai būtų bendradarbiavimas su profesionalais. Ir vis tik tai čia profesionalų pagalba, jinai yra tikrai labai ženkli ir jinai inicijuoja labai didžiulius pokyčius.
tai jau tai yra didžiulis žingsnis. Na, o... Ar fiksuojate kokį pokytį, Žygimantai, profesionalų? Pokyčiai neįvyksta per metus. Ta prasme, pirmiausia, mes turim suprast, kad vyksta decentralizacija. Tose, pavyzdžiui, Tauragės apskritis mes aiškiai matom, kad jie neišnaudoja kultūros tarybos, pavyzdžiui, mechanizmų. Jie labai supranta jo iki galo. Tai ta pokyčio tikėtis biški naivu. Aš tik sakyčiau, kad visiškai pritariu, kad profesionalų bendradarbiavimas su profesionalais yra nuostabus ir privalomas dalykas, tik su viena sąlyga, kad profesionalai be vietinių bendruomenių ir be vietinių veikėjų niekados nebus ilgalaikis poveikis, ką jie padarys. Tai va čia turbūt ir yra tas žodis bendradarbiavimas. Ir jisai neturi būti formalus, o jisai turi būti tas būrimas kartu, įtraukiant bendruomenę ir kartu darant. Tai va štai šitie dalykai ir dalyvavimas profesionalų ir įtraukimas bendruomenės į procesą, va šitie dalykai gali mums duoti pokyčius. Taip. Jeigu aš šiandieną kalbu apie pokyčius, tai aš kalbu apie tai, kad aš matau paraiškas ir aš matau, kad paraiškose jau neformaliai tai yra daroma. Puiku. Tai o tas pokytis, kaip jūs ir minėjot, kuris galėtų ateiti, na, jau pačio proceso kaip rezultatus, be abejo, jis yra ne per vienerius metus. Tvarka. Lauksime tuomet galbūt netgi ir net tų konkrečių pokyčių, kurios bus galima kaip nors įvertinti. O turbūt įvertinimas yra tas ar ne galimybė, bet kuriame mieste ne tik atvykėliui, bet ir tam vietiniu gyventojui ir nepatirti prasmingą kultūrinį gyvenimą. Ačiū Jums tuomet, kad papasakote, kaip veikia ta tolygi kultūrinė plėtra. Tai yra Meno Avilio vadovui Žygimantui Jančorui ir Klaipėdos kultūros tarybos pirmininkei Nijolei Laužikinei. Dėkui, kad klausėtės. Laimingai. Šitai nėra. Laida Šitai nėra. Remia Lietuvos kultūros taryba.